Nestarčí. Karalius. Karalius. Mūsų stovykla prasidėjo prieš 6 metus. Šitoje vietoje būtent Elgesio sprendimai organizacija dirba jau 20 metų, prasidėjo po truputėlį dirbti ir paskui vaikai paaugo nuo mažiukų ir tėvai pradėjo norėti socializacijos, kad jie būtų kažkur socializuotusi ir tuo pačiu tėvai iškilo problema, kad vasarą neturi kur tų vaikų, nu, taip tariant, padėti, nes negalėjo tipiškai darželiai sujungtos grupės, tai mes pabandėme daryti pirmą stovyklą ir iš tikro po tos pirmos stovyklos vaikai, kadangi dalyvavo kiekvieną dieną nuo ryto iki 2 valandų dienos, tai jie padarė didelę pažangą ir todėl, kad kiekvienas vaikas turi savo didį draugą, savo norį, kuris jį lydi, padeda įsitraukti veiklas, nes ar darželį yra sunku įtraukti, kai yra tokių vaikučių su negale daug ir tiesiog sunku sudominti, o čia turėdami draugą, pavyzdį, jie sudomina ir taip vasaros metu. Yra pastebėta, darėm ir statistiką, kad jie padaro didelę pažangą. Iš tikrųjų labai labai smagu, labai daug įspūdžių, labai linksma, labai visi draugiškai, labai priema ir su vaikais labai smalonu yra pabendrauti. Ir visi tiesiog tokie draugiški ir panašiai, linksma čia labai, gerai laiką ateinu čia praleisti. Labai patinka tiesiog čia būti ir su vaikais ir daug fainų savanorių prisirenka ir jaunų ir patyrusių tikrai, tai ateini čia ir gauni tokios kaip patirties. Iš darželio auklėtoja sako, kad po vasaros vaikas atėjo labai stipriai patobulėjęs ir tai stovykla po truputį augo iki pasistatė mūsų remėjai pagrindiniai, tai Inga Gusetina, Stemo Group pastatė kupolą ir ta stovykla dar padidėjo. Mano sesė buvo sužinojusi apie šitą stovyklą, tai man ir pasiūlė, tai ir tada tiesiog aš su ja sutikau ir tiesiog atėjau. Ir iki dabar esu čia. Na, kitais metais dar grįši? Kaip... Taip, tikrai. Tikrai grįši? Tikrai grįši. Iki kiek planuojate? Kiek nu, metų dar? Nu, nežinau. Nežinau, kaip Dievas sugalvos. Savanoriai irgi ateina mokiniai pas mus ir irgi matome, kaip jie patobulėjo, pasikeitė, čia suprato, nes dauguma atėjo dėl socialinių valandų, kad atidirbam 1 savaitę, pasirašote mums ir mes išeinam. Ir vat jau dauguma yra
kad ateina iš tikro tas 4-5 vasaras jau iš eilės. Ir jiems irgi matom, kaip jie auga čia, jie ateina ir visus metus. Autizmas tai yra dažnai vaikai, bijo triukšmo, nenuspėjimumo ir mažiukai vaikai jiems kelia diskomfortą, bet jie ant tiek jau jaučiasi čia bendruomenės dalis per tas 6, kad jie jau šią vasarą matosi, kad nors sunku, bet jie jau pradeda ir globot mažiukus, ateina, klausia, ką padėti, matosi, jeigu nėra mus, net veda į guodžią, tai matosi, kad jie jau jaučiasi bendruomenės dalim, kad jie nori viskom padėti. Ir jau patys jaučiasi atsakingi už šią stovyklą ir už šitus visus mūsų namukus, už viską, tai didesnio džiaugsmo negali būti, kad tiek užaugom ir susibūrėm į tą vieną tokią didelę šeimą. Thank you.